Paminėtos pirmojo po nepriklausomybės atkūrimo tarnyboje nužudyto pasieniečio Gintaro Žagunio 25-osios mirties metinės. Laisvės gynėjas Šalčininkų užkardos Dieveniškių patrulių tarnybos baro pamainos viršininkas 33 metų Gintaras Žagunis pasienyje su Baltarusija esančiame Krakūnų kaime tarnybos metu buvo nušautas 91 metų gegužės 19 dieną. Žuvusiojo atminimą Seimo vadovybė pagerbė Antakalnio kapinėse. Nuo Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkės Loretos Graužinienės. Pirmasis atkurtos nepriklausomos Lietuvos valstybės pareigūnas, žuvęs eidamas pareigas Gintaras Žagunis, po mirties apdovanotas Vyčio kryžiaus pirmojo laipsnio ordinu, Šaulių žvaigždės ordinu, sausio 13-osios atminimo medaliu. Įamžinant pirmojo po nepriklausomybės atkūrimo žuvusio pasieniečio atminimą, Vilniaus rinktinės užkarda Šalčininkų rajono Poškonių kaime pavadinta Gintaro Žagunio vardu.